Labą dieną, su jumis vairavimo instruktorius Edgaras ir Saidana. Saidana praveš mus miestu, pasižiūrėsim, kas naujo. Ar Saidana esi pasiruošus? Viskas susireguliavus, viskas tvarkoja? Taip. Tai jeigu pasiruošiai, važiuojame dešinę. Gerai. Iškeliu per daug išsivažiavai į priekį. Truputėlį per drąsiai startą pasiėmei. Gerai. Gerai. Į kairę važiuosiu. Gerai. Ir tuomet tiesiai važiuosime. Aikštelė, koks leistinas greitis? 20. Teisingai, tai neįsibėgėkit regitros kieme. Nusileisim į nuokalnę, suksime į dešinę. Ir kadangi čia tas juosta pilna sniego, tarsi reikia. Dabar, kur tau bus patogu apsisukti ribotame plote, padarysim apsisukimą ribotam plote. Teisingai, įsijungiam posūkį į dešinį, informuojam visus, kad ketinam sustot. Atvažiuoja kažkas iš priekio, taip? Tai posūkius į kairę mirksėt negali. Ir pavaryti lygiai taip pat išjung. Sankabą atleisk, rankinę netrauk, sankabą atleisk ir palaikyk stabdį, tiesiog kol pravažiuos mašinytę. Pravažiavus, pasižiūri per veidrodį, iš galo nieko, posūkis ir apsisukinė. Gerai. Teisingai, ne šitą veidrodį stebi, teisingai. Tilpom, kuo puikiausiai. Dabar atvažiuosime iki sankryžos su pagrindiniu keliu ir toj sankryžai suksime į dešinę. Tai yra į Šiaurės prospektą link Studlendo važiuosime. Teisingai, posūkį įsijungėt ir žiūrėkit. Dabar šitoj vietoj, jeigu apsisuktų automobilis ten priekyje, turėtumėt prasileisti apsisukantį, nes apsisukantis yra pagrindiniu keliu apsisukantis. Plius prieš pajudant visą laiką perėję prasižiūri, kaip ir dabar pasukai galvą į dešinę ir pamatyti vyruką ar nebevažiavai. Aha, teisingai įsivertinai, kad banga suka, o neapsisuka ir išvažinėjai pagrindinį. Tikriausiai džiaugiamės paskutiniam dienom iki kalėdų sniegų. Kaip galvoji, bus sniego dar? Na, bent jau kiek prognozę žiūrėjau, tai iki kalėdų beveik vasarą ateis, iki plus 10. Koks čia leistinas greitis? 50. Mes čia sankryžytėje į dešinę suksim. Teisingai. Tas didesnis greičio numažinimas turėtų būti šitoj lėtėjimo juostai negu pagrindiniai juostai. Gerai. Tiesiai judėsim. Ir mes čia, kur turim dabar tą įvažiavimą į dešinę, padarysim T formos sankryžos figūrą.
apvalė ir atgal atsisukai. Skubini tai. Pravažiuos. Gerai. Tu daryk kaip esi įpratus, aš čia biškelį pakalbėsiu, kad tavęs neišmuščiau iš pusiausvyros, tai tu palei save daryk, gerai? Tai vieni T-formai daro veidrodėlį leisdami į apačią. Aš asmeniškai nemokau leidinėti veidrodėlio, stengiuosi išmokyti taip, kad nereikėtų nusileisti, nestresuok, tęsk, viskas tvarkoj. Stengiuosi išmokyti, kad veidrodėlio neleisti, kaip dabar ir Saidana daro. Ir kai nusileidus veidrodėlį padaro, dažnai mokiniai pamiršta pasikelt veidrodėlį ir išvažiuoja į miestą veidrodžiu nuleistų į apačią. Gerai, ačiū, išvažiuojame dešinę. Pamiršta pasikelt ir išvažiuoja į miestą nuleistų veidrodžių į apačią, ko pasiekoja, kai reikia persirikiuoti iš juostos į juostą, nebemato kur reikiuotis ir dažniausiu atveju aklai bando tai daryti. Tai kiek yra tekę turėti mokinių, kurie buvo mokyti su nuleistų veidrodžiu, tai sudėtingai paskui gaunas persimokinti jos. Sankryžoje važiuosime tiesiai. Pabandyk papasakot, ką atsimeni apie rajoną. Tai čia gyvenamoji zona, Kas dar? kurios greitis yra 20 ir mes važiuojame. Kaži, girdės tą tavo tokį garsų balsą? Nekartok viską, tik tai dar dadėk tą paskutinį ką. Čia galioja lygiareikšmė sankryža. Taip, čia visas sankryžas yra. Kiekvieną sankryžą reikia sustoti. Nebūtinai. Jeigu nėra dėl ko sustot nereikia. Prisistabdyti užtenka pasižiūrėti. Tai turbūt eilę video esu kartojęs, kad labai mėgsta egzaminuotojai šitą rajoną. Tai nes ties kiekvieną sankryžą galima, mes gal į kairę sukim, prieš kiekvieną sankryžą galima susikirst, neprisistabdžius, nepasižiūrėjus. Saidana kažkaip ir įpratus visur sustot. Kiek prašau pristabdyti, tai vis tiek sustoja. Na, aišku, bet geriau sustot, negu nesustot. Žmogus pasitraukė vienas, bet kitą dar turim. Tai kai važiuojam tokiu keliu, kur yra tik tai dvi provėžos, jeigu nėra nieko iš priekio, tai nelipkite į pusnis, taip ir važiuokit provėžom. Nes įkritus į pusnį galim iš vis nebeišvažiuoti be kitų pagalbos. Dabar jeigu čia nieko nėra ir važiuotum per tą pusnį, dešinėje pusį per tą kalną, tai čia ir liktumėm užstrigę arba man prisilaužę. Ta moters kliūtis tavo ar ne? Kliūtis? Taip, tai su posakys. Gerai, kairę suksime. Viskas gerai. Ir ten kažkur tolumoje matom kelio ženklą, gyvenamosios zonos pabaiga. Tai nepradėkit iš anksčiau bėgėtis, davažiuokit pilnumoje iki ženklo zonos pabaiga, tik toje vietoje pradėkite didintis greitį. Nors ten esat prie pat posūkio, prie pat sankryžos, tai nereikės ten ir to didinimus. Sankryžoje suksime į dešinę ir tuomet artimiausiam apsisukime apsisuksime. Labai tvarkingai sustojai, tai privažiavai prie pat kelių susikirtimo, juostų susikirtimo. Ir tik tenai sustojai. Apsisukime, apsisukam. Panašu, kad dar norėjau parodyti, bet galbūt kitoje vietoje.
vietoj rasim kažkur tai. Gerai, labai gerai. Pabandyk Saidano man atsakyti tą, ką norėjau parodyti, pabandykim žodžiais gal vardinti, kaip pastatytum automobilį į nuokalnę, kai dešiniai pusėje kelio yra bortelis. Ta prasme, kaip vairo padėtį Tikrai taip. Susukus į kairę? Jeigu yra bortelis dešiniai pusėje. Į dešinę teisingai. Dėl ko į dešinę? Kad jeigu pradėtų judėti, tarkim savaime pradėtų riedėti, kad priekiniu ratu atsitrenktų į bortą ir sustotų. Jeigu stovime į tą pačią įkalnę, jeigu stovim ir paliekam automobilį stovėti, aš pradžiai klausiau į įkalnę stovėti. Jo, Tai jeigu į įkalnę, tai į kairę susuktum, tam, kad pradėtų riedėti ir atsitrenktų ratais į bortelį. Jeigu bortelio nebūtų, tada į dešinę, kad nuvažiuotų už kelio ribų. Jeigu stovim į nuokalnę, į kurią pusę suktum ratus? Tai tada jeigu bortelis, sukčiau į dešinę. Taip, o jeigu nėra Jeigu bortelio? nėra bortelio, tada į kairę. Įvertink, kad yra nuokalnė. Ir kas būtų, jeigu nėra bortelio, ratai susukti į kairę, kas nutiktų? Tai tada išvažiuoti į važiuojamąją Taip, dalį. tai tau reikėtų tada į kur Į dešinę. Taip, tai vienintelis atvejis, kada vairas yra sukamas į kairę, tai kai stovim į įkalnę ir dešinėje pusėje kelio turime bortelį. Tai vienintelis atvejis. Visais kitais atvejais vairas sukasi į dešinę. Tai blogiausia atveju, jeigu egzamino metu pasimetėt, ta prasme, tikrai būna, kartais užsiblokuoja mintis sankryža į dešinę, suksim ypatingai streso būsenai. Jeigu pasimetėt, tai tikrai sakydami, kad ratus suksit į dešinę, čia išjunkit posakį, kad ne į degalinę sukat, o nuo čia vėl įjunkit posakį. Tai jeigu jau blogiausiu atveju pasimetėt, užsistresavot egzaminę ir nežinot ką, tai sakykit į dešinę suks. Arba rodykit, sukit į dešinę. Vis tiek 75%, kad pataikysit. Žinoma, aš ne dešinio laikykitės čia ir persirikas. Žinoma, aš tikrai neteisinu, nesakau, kad nežinojimas yra gerai, bet sakau, visko būna gyvenime. Kartais stresas paima viršų ir viską užblokuoja. Šviesoforu reguliuojamai sankryža į dešinę važiuosime. Tai stenkis, kai sustoji, visada įsijungti laisvą pavarą. Nes dabar kelintą kartą pagaunu, kad sustoji ir lieki toj pavaroj, sankaba išminus prie laikai. Daugiau negu 3 sekundės, sakykim 5 sekundės, tebūnie daugiau negu 3-5 sekundės išminta sankaba ir jungta pavara, kai neketinam važiuoti, kainuoja nekritinę klaidą. Tai bereikalingai neprisirinkit tų klaidų, nes viso jų mieste gali padaryti 8. 9 klaida yra egzaminas neišlaikytas, tai su tokiu sankabos laikymu tai prisirinksit tų klaidelių. Labai teisingai įsivertinam eismo juostą saugi, pasižiūrėjom į veidrodį aklą zoną ir tada persirikiam. Galbūt šiek tiek paprovokuosiu dabar tave, tai šviesoforu reguliuojamai sankryžai suksime į kairę.
esi pasiruošus pirštą ant posūkio ir ketinėjau čia dabar reikuotis. Dar laukiu. Tai va, dėl to ir sakau, kad šiek tiek paprovokuosiu, paprašysiu iš toli padaryti kažką ir pasižiūrėsiu, kaip prisimsi tą sprendimą. Tai toj vietoje, jeigu būtum persirikiavus, kur pirštą ant posūkio laikai, tai už padėtį važiuojamoje daly irgi rašytų nekritinę klaidą, nes gautųsi, kad per didelį atstumą važiuoja antrąją eismo juostą. Va šitoj vietoj tu galėtum galvoti jau apie persirikiavimą į antrą juostą. Tik reikėtų tada, kada ten daug toliau buvo ta mašinytė. Važiuosim teisingai. Tai kad nepavėluotum įsijungti posūkio, greičiau šitoj vietoj geriau čiučiut anksčiau negu per vėlai ir iš galo žmonės pyks, nes bus prisiklijavę prie užpakalio automobilio, prie automobilio galinės dalies ir negalės apsivažinėti, jūs turės laukti, kol mus pasisuksit. Gerai. Yra labai didelis tarpas. Tas sujudėjęs Mercedesas turbūt šiek tiek išgąsdina jos. Taip. Šiek tiek. Tai nežinau, ar reikėjo jums čia to gazo labai daug pasispausti. Kai matot, kad priekį kažkas jūsų apsisukinėja, tai geriau galbūt lėčiau važiuoti ir kad paskui nereikėtų antrą kartą stabdyti, vėl pavaras kaitaliot, leisti jam apsisukti ir tada. Tai mes sankryžą į dešinę suksime. Taip, taip. Visa eilė mašinų yra priparkuotų ir jeigu būtų bent viena mašinytė, tarkim, išsikišus pusę metro ar dar kažkokiu tuo atstumu labiau įvažiuojamąją dalį, tai apsivažinėkite tą mašiną plačiau. Šiuo atveju viskas gerai yra. Nematom tokios mašinos niekur, pabandykit čia lygiai grečiai prisiparkuoti. Prieš tą. Jo. Pamatei mašiną, išsigandai. Taip. Tai viską pradėk iš naujo, nes viskas yra netinkamai. Sukis dešiniau. Primink man, nuo kur prasideda parkavimo figūra? Nuo kur? Kalbėjom kažką per didelį stiklą, tai dar pavažiuok tą metrą į priekį, kurio trūksta. Va, nuo čia. Tuomet pradedi judėti, susuki į dešinę. Kai tarp dviejų automobilių parkuojas, važiuoji tol, kol per kairės pusės veidrodį pamatysi automobilio galą, kuris yra už tavęs. Tuomet būtų geriau judant išsitiesint, žinoma, bet ir šiuo atveju dabar važiuojant žiūri į dešinės pusės veidrodį ir kada suksi vairą? Dabar. O
jeigu žmonėm, kurie žiūrės šitą video, papasakot norėtum, kada reikia sukti vairą? Kai kas dingsta? Kai dingsta. Kas? Ne, bereikalo išsitiesnai, dar nestovi tiesiai. Žiūrėk, per Toyota, kada savo automobilio veidų žiūrėsi į Toyotos veidą. Dar nebėg. Sniegos, šalikelėse sniegas, jis yra šalikelėse sniegas. Tai stenkitės dasivažiuoti taip, kad tiesiai, kai stovėsit, ir tiesit vairą. Gerai, čia stabtelim ir tuomet truputį į priekį. Nežinau, kiek matos, kiek nesimato, tai šioje vietoje tarpo mes turime apie metrą, gal šiek tiek virš metro nuo priekį esančių automobilių. Išvažiuojam, tai tarpas ir turėtų būti nuo metro iki 2 metrų. Tai primink, atvažiuojam, sustojam, kai kas matosi per dešinės pusės stiklą šalia automobilio. Ta prasme. Nu, kurioje vietoje privažiavus prie automobilio sustoju pradėti parkavimui lygiai grečiam. Tai žodžiu, tarp vairo ir tarp manęs turi būti šitas skirsnis. Statramstis. Taip, statramstis. Tai kaip privažinėjai šalia, tai šiuo atveju, jeigu Toyota, kalbant apie Toyota, tai Toyotos vidurinis statramstis, tai yra ta vieta, kur susijungia priekinės ir galinės durelės, atsiranda tarp tavęs ir vairo. Tuomet kokie sekantis veiksmai? Tada suku vairą į kairę. Ar pradedi judėti? Pradedu judėti, taip. Susuku vairą pilnai į kairę ir maždaug, kiek čia, kokie 5 laipsniai. Ne maždaug, o grinai tą skaičių ir vardinai, kuris turėtų būti? 5 laipsnių kampu maždaug ta prasme, viskas tvarkoja, 5 laipsnius, taip, tada išsitiesini vairą. Ir tada išsitiesinu vairą, važiuoju iki tol, kol pamatau, jog veidrodyje. Jo, veidrodį pamatau, kad jeigu matosi bortelis, tai kol dingsta bortelis. Jeigu bortelio nesimato, tai važiuojam, kol matom vis tiek kažkokį sniego kauburiuką, arba jeigu nėra sniego kauburiuko, tai važiuojam, kol dingsta tas murzinas nuvažinėtas sniegas. Ir tada susisukam. Čia konkrečiai aiškinu, nenuleidus veidrodėlio, kaip parkuotis. Išvažiuojam. Tas, kas mokosi su nuleistu veidrodėliu žies šį video, tai šitas variantas jiem netinka. Čia konkrečiai mes mokomės nenuleistų veidrodžių, tam, kad paskui išvažiuojant nereikėtų jų pasikelinėti. Jeigu atsiminsit tam tikrus taškus, kuriuos turite pamatyti ir kiek turite dasivažiuoti, tai visada įsiparkuosite maždaug 20-25 cm atstumu nuo bortelio. Tik sakau, turėkite omeny, kad žiemą parkuojantis kelkraščiai būna nelygus, nes juose yra suvažinėto sniego. Ir toj vietoje, kad neišsigastumėt, neprisidarytumėt problemų su išgąsčiu, kada užvažiavot ant bortelio, ten užvažiuojat ant šiek tiek suvažinėto sniego. Tai jeigu abejojate savimi, ar stovite palei bortelį, ar bandot atsitrenkti bortą ir užvažiuoti ant jo, tai nusileiskit veidrodį ir pasižiūrėkit, kokia reali situacija. Sankryžoje į dešinę važiuosime. Dešinė sukant, tai kažką praleisti. Teisingai, tavo pagrindinis, tai ir drąsiai važiuoji. Sankryžoje suksime į kairę. Gerai. Čia įvažiavam į kokį kelią? Vienpusį. Ženklas buvo sankryža į kairę suksime. Posūkį tik be reikalo išjungiai. Tai vienpusiame eisme arba vienos krypties eisme į kairę sukti galima tik iš kairiausios kelio pusės.
kairę, kai suksi. Nežinau, kur va. Tenai yra automobilis. Matai tas Toyota markės? Tai į kairę sukant, juos tu irgi turi prasileisti, nes jie to yra kliūtis iš dešinės. Prisivažinėk į sankryžos viduriuką, visai kliūtis prasileidžiam viduryje sankryžos, nebėra ko praleisti ir drąsiau. Teisingai. Dabar dėl viso ko jungsiu navigaciją, gausit pravažiuot pagal navigaciją. Tik vis norėsiu, kad artimiausiai sankryžą į kairę nesuktumėt, o važiuotumėt tiesiai. Ne, tiesiai važiuojam, į autobusų juostą nelendam. Į autobusų juostą galime važiuoti tada, kada norime pasukti į dešinę. Jeigu norit važiuoti tiesiai, sukti kairę dar kažkur, visą laiką žiūrim, kad nevažiuotumėm autobusų juostą. Autobusų juostą mes tiesiai važiuosim. Aš sakau dar kartelį. Artimiausiai sankryžai nesukam į kairę, o važiuojam tiesiai. Noriu, kad perskaičiuotų per kitur navigaciją. Sukite kairę. Tai čia pravažiuosit vieną iš regitros maršrutų, jisai šiaip atsiradęs yra pakankamai neseniai. Tarsi tų korekcijų jų maršrutuose įvyksta po truputėlį, jie atranda vietą, kur gali pagauti žmogų ant kažkokios klaidos. Jie pasižiūri. 100 metrų, sukite dešinę. Čia dabar perskaičiau jums navigaciją ir nuo čia pradėkite klausytis. Pradėkite žiūrėti, klausytis ir stebėti, kur važiuojat. Tai grįžtant prie tų regitros maršrutų, tai jie karts nuo karto pakoreguoja juos, kad patikrintų, kaip mokinys yra pasiruošęs ir atranda tą vieną kitą sunkesnę vietą ir toj vietoj žiūri, kaip jam pavyksta susitvarkėti. Jeigu susitvarko, viskas tvarkoja, tai šiuo atveju šitas atsirado ne per seniausiai dėl vienpusio eismo, ten, kur į kairę sukant ir iš Janonio gatvės, kur rodžiau, kad Toyota prasileisti reikėtų. Tai dėl to atsiradęs jis yra, plus akmeniniai gatvėje, ten, kur jūs parkavotės lygiai grečiai, lygiai taip pat sudėtingiau yra parkuoti lygiai grečiai, nes gatvė yra nuožulni į bortelio pusę. Per anksti posakį įsijungėt, nes įvyktų tą gatvę nesukam. Tai tam tikras vietas jie pasižiūri. Pavyzdžiui, kad ir šitoj vietoje į kairę sukant, jūs turite važiuoti kairesnę juostą, nes dešinėje yra greitėjimo juosta, nėra tikslo ten lįst, plus lendant tenai kirsit ištisinę arba per perėją persireikiuosit ir turėsit kritinę klaidą. Tai visais atvejais reikėtų važiuoti taip, kaip dabar įvažiavus Aidaną, tiesiai į antrą eismo juostą ir savo gražiai važiuotis. Šitą gatvę irgi daug mašinų pristatyta, skersai pristatyta, perėjų, išvažiavimų, įvažiavimų. Nevažiuokite maksimaliu leistinu greičiu, važiuokite 35-40 km. Tol, kol matysit, kur važiuojat ir kad gatvė praplatės. Tarkim, kad šitiem automobiliam, kurie dešiniai stovi įstrižai sustatyti į važiuojamosios dalies kraštą, jiem išvažiuojant, jūs pamatyti reikia beveik pusę mašinos išstumti iš parkavimo vietos, kol jūs pamato atvažiuojančius. Tai va, šitie automobiliai yra pakankamai pavojingi. Ne tik tais egzamine, bet ir gyvenime. Tarsi prie jų arti lyst nereikėtų. Nežinau, kodėl čia nukrito tas greitis taip stipriai. Bet toks smulkis akmenukas. Saugot automobilį, ar bijoja atvažiuoti? Ir tas. Tai iš galo turbūt labai patenkintų daug nebuvo. Kaip sakant, jų bėdos. Kaip sakant, jų bėdos. Jeigu jiem nelaimingas gyvenimas, čia jų bėdos. Jie nervuojasi. Tai sankryžai tiesiai.
juostos. Iš pačios. Iš pačios, bet kažkaip važiuoju ne tą. Ir čia labai atsargiai reikėtų, nes per veidrodį dirstelėjus turėtų matyti, kad ten per kairės pusės veidrodį dirstelėjus turėtų matyti, kad ten ištisinė yra. Tai arba prisiemat sprendimą atsiradus juostai iš karto atsidurt dešiniajam krašte, arba jūs šitą sankryžą prasivažiuojat antrą juostą ir tik pravažiavę sankryžą sugalvojat persirikiuot. Nes centimetrą kabinsite eismo ištisinės juostos, gausite iš karto kritinę klaidą. Ten, prasme, yra tokia plona riba nuo kritinės klaidos gavimo iki kažkokios tai paprastos klaidos gavimo. Už 800 metrų sukite kairėn. Tai kaip pavyzdys, jeigu toj praplatėjusiai juostai jūs neatsidūrėt dešiniausiame krašte, tai paskui pavažiavus staigiai sugalvosit rikiuotis, ten irgi gali gauti klaidą. Už tai, kad praplatėjus neatsidūrėt dešiniausiai pusėje, už tai, kad sugalvojat staigiai persirikiuot, už tai, kad mažai į veidrodį pasižiūrėt, nepasukot galvos į aklą zoną ir lygiai taip pat galit gauti kritinę už tai, kad kirtot ištisinę. Jeigu pilnai nepervažiasit sankryžos, sugalvosite, jūs dar pagalvokit, ar tikrai čia. Tai mūsų čia rodo, žiūrėkit, navigacija atstumą iki posūkio. Tai grubiai jūs dar turit beveik pusę kilometro. Tai pilnai, jeigu nepervažiasit sankryžos, sugalvosit vėlgi persirikiuot toj vietoj irgi gausite kritinę, nes sankryžai rikiuotis draudžiama. Tai, sakau, visose vietose reikia save saugoti ir būti atsargiam. Dabar žiūrėkit, dešinėje pusėje stovi autobusas, kaip jis dar 10, jisai to įjungs posūkį, garantuoju, to įjungs posūkį ir pajudės iš vietos, va, su šitais atsargiai. Jeigu jau atvažiuojate iš anksčiau, matot stovintį autobusą, visada būkite pasiruošę, kad ten tikrai jisai gali ir tikrai turbūt įjungs tą posūkį kairę priartėjus. Metrų sukite kairėn. Čia šioje vietoje vėlgi galimas posūkis iš 2 juostų. Jūs prisiemat sprendimą iš dešinesnės sukti. Jeigu tokioje vietoje, kaip dabar atvažiuojat, dešinesnė juosta yra absoliučiai pilna, bet kairėje nėra nei vienos mašinos, tai drąsiai galėtumėt persirikiuoti pačią kairiausią juostą ir sukti iš pačios kairiausios juostos ir važiuoti tik pačią kairiausią juostą. Nes, žiūrėsiu, šiek tiek kol dar šalia šviečia. Sukite kairėn. Nereikėtų stengtis privažinėti prie šviesoforo reguliuojamos sankryžos mintyse prašyti, kad jisai įsijungtų į draudžiamą. Reikėtų, yra leidžiamas ir važiuojam, yra draudžiamas, tada ir stabdom. O dabar važiuoti ant 25 ir tikėtis pem ant pem, kad įsijungs draudžiamas arba pravažiuosit per leidžiamą, vėlgi tikrai dasilauksite to draudžiamą, reikės papildomą sustojimą daryti, papildomą išjudėjimą, tai jeigu leidžiate ir važiuokite, išsinaudokite leidžiamą šviesoforą. Sankryžoje suksime į dešinę. Ir į regitrą grįšim. Jūs pasiekite kelionės tikslą. Ir tada vėl dešinę. Kartais čia prašo tiesiai nuvažiuoti, jeigu tiesiai važiuojat šitą juostą iki tol, kol ten atsiras punktyras ir tenai persirikiuojat, bet šiuo atveju mes į dešinę sukam. Ir čia kai pasuksim į dešinę, pakilsim į kalnelį, vėl suksim į dešinę, bet važiuosim apie regitros pastatą ratu. Tai ne į aikštelę lysim, o varysim tiesiai. Tai čia gali iškart su posūkiu dešiniau ir visą laiką tiesiai. Jeigu žinot, turite informaciją, kad čia į kairę reikia sukti, tai tada plačiau ir į antrą juostą įvažiuoti. Čia su ta perėja atsargiai, kad kažkas parūkęs nebėgtų.
Ir čia, kur stovi priekio automobiliai, tai vieni egzaminai baigėsi čia, kiti baigėsi į aikštelį. Tai mes šiuo atveju sustosim prie to automobiliuko. Tai ačiū Seidanai, kad pravežė, kad parodė tam tikras sunkesnės vietas, kad bandė visur savo protų vadovautis. Ir iki pasimatymo sekančiose video.